Sveiki visi. Dabar marinuosim kepenėlės. O po kelių valandų kepsim kepenų šašlyką. Tam reikės kepenėlių. Aš turiu štai kalakuto. Galima ir jautinos labai gerai. Galit bandyti keulienos, bet jautinos ir šitų paukštienos geresnis. Taip pat turiu keulienos šoninės. Taip pat reikės pipirų, druskos. Ir štai aš nepamiršau, labai svarbu pomidorų padažas. Pirmiausiai imam šoninę. Susipjaustom tokiais plonais gabaliukais. Tai yra pirma nuimam šitą skurelę, odą. Nes jinai, kai iškeps, bus kita. Tai geriau ją nuimti. Tai ta. Atsargiai nupjaunam. Nu štai, oda nuimta. Dabar paimam tokiom juostelėm supjaustom plonom. Geriau pjaustyti truputį šaltą mėsą, tada jinai, nu, tada tiesiog lengviau supjaustyti, jinai netokia tasi. Bet kaip nors įveiksim ir šitai, ir taip visą susipjaustam. Dabar šitas juostelės pasūdom. Pagal skonį. Ir paliekam pasimarinuoti, kol kepsim. Dabar imam kepenėlės. Išpjaunam tokias visokias štai gyslas nereikalingas. Kepenėlės tiesa mirkiau. Kokias 4 valandas išplovi per kelis vandenius. Ir dabar supjaustam tokiais gabaliukais. Tokiais štai nedideliais. Maždaug tokiais. Čia bus kokie 3 cm ant dviejų. Plius minus. Išpjaunam gyslas. Ir dabar. Taip. Dabar imam indą, truputį vandens, dedam pomidorų padažo, dedu savo gamybos, 1, 2, iškur tai, 3 dedu. Štai turiu gautis tokią piurė. Dedam truputį pipirų. Dedam druskos, žipsnelį, išmaišom, ir šitą piurę užpilam kepenėlės.
Išmaišom. Ir paliekam pasimarinuoti. Paragaukit skonį. Ar užtenka drusko? Pasaka. Norisi išgerti. Kepenėlėm užteks ir 2 valandų. Taip kad plius minus. Lauksim kepimo. Kepenėlės įsimarinavo. Dabar imam kepenėlę. Imam šoninę. Apsukam. Ir perver. Imam šoninę. Kepenėlę. Suspaudžiam gerai. Ir perveriam. Imam šoninę. Kepenėlę. Ir tai visas. Padėjau kepti kepenėlės su šoninė. Truputį neapskaičiavau. Truputį mažiau kai šoninės, tai supjausčiau gabaliukais, kas liko, ir atskirai su kepenėlėm sumokam. Taip pat kepam truputį sprandinės. Sprandinę užmarinavau paprastai. Dėjau truputį baziliko, pipirų, druskos, balsamiko acto vos vos ir svogūnų. Supjaustam svogūną. Paprika. Pat krapus. Kepenėlės puikiai kepa. Apskrūdojau. Kepenėlės su šoninė beveik iškepė. To ir ragausim. Kepenėlių šašlykas iškepė. Dabar dedam čia krapų. Svogūnų. O daugiau to skaniau. Paprikos. Dar galima krapų.
ir skanaus. Dabar paragausim. Perpjaunam. Štai kaip atrodo. Ir ragausim. Skonis tiesiog pasakiškas. Su paprika, svogūnais, krapais. Dar galima pomidorų padažo. Taip, kad kepkit, ragaukit, bandykit, skanaus ir sėkmės.